Akcentas pagrindinis yra gera koncentracija. Tai tą ir akcentavim ir treniruoti, ir tai žaisim su komanda, kuri labai yra aktyvi, labai turi daug perimetro žaidėjų, daug keičiasi gynyboje, žaidžia aikštės gynybą, ta mūsų koncentracija, ką mes puolime žaidžiam prieš jų gynybą, yra pagrindinis dalykas. Ar jau jaučiasi, kad norisi žaisti, kad jau draugiškų rungtynių ciklas artėja į pabaigą? Norisi žaisti visada, bet ir žaidžiam, tik tai tas yra, kad mums sakau, reikia pagrindę susitvarkyti tą bangavimą žaidime ir kitas dalykas, kad žinoti kai kuriuose situacijose, kai žaidžiam, ką mes tą darom tiksliai. Kokias išvados padarėte iš turnyro Rygoje? Išsianalizavom video, išsianalizavom situacijas, kurias kalbėjom, taip kad nu, čia jau mūsų gal treniruočių procesą daugiau akcentų susidėliojom. Liko dvejas draugiškos rungtynės, ką dar labiausiai norit nušlifuoti per tuos du mačius? Na, tas yra savitarpio supratimas kai kuriuose situacijose, ypač gynybai, prie mūsų pasikeitimų, prie priešininko, kaip žaidžia kažkokias tai specialias situacijas, mums tos komunikacijos, kur kiekvienose rungtynėse, manau, galim, kaip ir paskutinės kelią, tos ir dvi rungtynės, kurios Rygoje žaidėm, irgi kelios neprotingos pražangos, kainuoja 8 taškus, priešininką nusiūsdami ant baudų metimo linijos, nepasikeitimas, vėl 10 taškų, taip pat apie šitos dalykus mes turim labai, labai, nu, gerai daryti. Kaip Mariaus Gilonė Čiurnas sureagavo tuos visus krūvus ir treniruočių padidėjusius? Nieko, treniravosi viską ir viskas atrodo normaliai. Po rungtynių su Islandija jau bus šis aiškas dvyliktukas, kuris važiuos į čempionatą ir nušlifuos pas mus ir visus Ispaniją. Ilgai svarstėm tą ir nusprendėm prieš rungtynę su Islandija šiandien vakare, kad skelbėm dvyliktuką ir už darbą padėkojam Adui ir Evaldui Kairiui. Ir tik Evaldas Kairys lieka su komanda iki sekmadienio, nes po Ispanijos rungtynių Donatui leidžiam nuvykti į Ameriką, nes žmonės, žinot, laukiasi. Taip kad, nu, duodam tas kelias dienas ir jis prisijungs prie mūsų Izraelį. Eimantas Bendžius, kodėl ką jis įneš į žaidimą, ko iš jo tikės? Yra jisai geras tas žaidėjas, kuris per trumpą laiką gali padaryti skirtumą. Tiek puolime, tiek gynyboje draugiškose, kuriuose žaidėm, jisai buvo tikrai, įeidavo gerai nuo suolo, tas žaidėjas, kuris gali apversti rungtynės, padaryti kažkokį tai skirtumą. Mariaus Grigonio buvimas komandoje su rezervu šitie, su antrojam? Nu, pagrindė yra dalykas tas, kad mums antroje pozicijoje reikia gero gynėjo, jis šiuo metu yra geriausias, geriausiai besiginantis gynėjas toje pozicijoje.